Man dėmesio per daug. Jau, ne. Blema, moterim, tai padaryk, ką nors su kuo. Jau labas, Kėdainiai. Aš teksto nesimenu. Ką galėsim, mes nieko negalim. Galėsim sulipdyti iš dviejų žodžių teksto. Nu, blema, aš neatsimenu antros dalies. Nu, fuck, nu, Gintarė, susimkim rankas. Nu, negaliu, mes man yra. Ką? Bona, biš patrauk, aš nieko nematau, aš pasitengsiu kitą kartą tikrai žiauriai gerai garsinti. Išjung, prašau. Nu, mandė. Ir be galo. Sausų galų, tai jau negal. Jau pagalvos, kad aš verkiau, kaip nenori pas jūs pažiūrėti. Čia apsėmė. Kas čia vyksta? A. Ir... Nu, aš pamirštu tekstą. Gal aš esu pasimstęs, aš neturiu kurioje kokių iš... Lema, viską, ok, dabar normalis kuriasimsiu. Gintarė, jau... Pagaliau prasidėjo mano gyvenime tai, ko aš labai laukiau. Labai mažai šeštadienį būnu namuose ir beprotiškai tuo džiaugiuosi. O ką veikiu? Tai kauniečiai praėjusiu savaitgalį galėjo pamatyti, tai lankiausi Makao klube. Ačiū visiems susirinkusiems, ačiū, kad buvot kartu. Ir vakarėlis praėjo puikiai, tikiuosi, kad jums taip pat buvo linksma. Pagaliau apsilankiau tame klube ir iš tikrųjų likau, wow, žiauriai sužavėta. Jau gruodžio 7 dieną mes su jumis visais turbūt... Kėdainiai yra visų miestų centras, kur suvažiuoja turbūt visa Lietuva. Tikiuosi, kad suvažiuoja pasilinksminti, nes būtent tai mes darysim gruodžio 7 dieną. Ir ten, beje, susitiksim naujame klube, pavadinimu Weekend. Labai savaitgališkas klubas, tikiuosi, bus. Ir su jumis visais mes ošim ten gruodžio 7 dieną. Aš bei Modest The Sound. Tai atvažiuosim pas jūs, pasiruoškit tam vakarėliui, pailsinkit kojytes, rankytes, nes iš tikrųjų šoksim kartu su jumis iki pat ryto. Tai gruodžio 7 dieną susitinkam Kėdainių naujame klube Weekend. O dabar aš jūsų mis atsisveikinu be 10 minučių yra 9 valandos Lietuvoje. Ačiū buvusiems kartu burbulė, susigirdėsim jau rytoj 18 valandą. Vėl tuo pačiu metu ir vėl toje pačioje vietoje. Gero visiems vakaro, geros ryto darbingos dienos ir iki rytojus vakaro. Ate. Labas, Kėdainiai. Girdėjau, kad jūsų miestas turi du žiauriai gerus dalykus, sportiškus vaikinus ir beprotiškai gražias merginas. Pasižiūrėti jūs bei pasilinksminti kartu, mes pas jūs atvažiuojam gruodžio 7 dieną į dar vieną puikią vietą – naują klubą Weekend. Susitiksime eilėje prie klubo ir tikiuosi, kad ošim kartu, nes be jūsų mes negrosim. Atvažiuoju tikrai ne viena, atvažiuoju kartu su Modest The Sound. Iki!